Sveiki atvykę į sodininko pasaulį. Šiandien kalbėsime apie gyvatvarės. Koks nuostabus dalykas yra tos gyvatvarės. Jų dėka galima susikurti privatumą, taip pat galima savo sode pasidaryti mažą oazę nuo pašalinių akių. Tad kaip taisyklingai jas auginti, kaip prižiūrėti? Į visus šiuos klausimus šiandien mums padės atsakyti Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos botanikos sodo direktorius, vadovas Martynas. Keliaukime pas jį. Sveiki, Martynai. Sveiki. Taigi, šiandienos tema yra gyvatvarės. Taigi, kokios yra gyvatvarių rūšis ir kuo jos skiriasi? Gyvatvarės gali būti labai įvairios ir pirmiausia, jos skiriasi savo forma, o antra pusė tai yra skiriasi rūšinė sudėtimi, kokie augalai sodinti gyvatvarį. Kalbant apie formą, gyvatvarės gali būti laisvai augančios, prie kurių retai prieiname kirpti, ir jos būna banguotos, natūraliai išsivysčiusios, ir jos tuo yra gražios, nes patys augalai yra gražus. Šitos gyvatvarės yra pranašesnės už karpomos tuo, jog augalai žydi, nes jos žiedai yra nenukerpami ir jos gali puošti visą vasarą savo žiedais aplinką. Gyvatvarės gali būti ir karpomos, kurios būna dažnai formuojamos tiesios kaip stygą, arba tyčia banguojamos, suformuojami bokštai įvairiai, meniškai gali būti iškarpamos. Ir pagal dydį gyvatvarės skiriasi. Vienas gyvatvarės būna labai mažos, dar vadinamos bordiūrais. Jos dažniausiai naudojamos apriboti lysves, nedidelius takelius. Kitos gyvatvarės būna vidutinio aukščio. Jos jau nekelios dešimtis centimetrų, o jau būna metro aukščio ar netgi aukštesnės. Tai vat kaip prie šitą, prie kurios stovim, tai yra jau gyvatvarė vidutinio dydžio ir jinai yra dar auginama. Ir dar būna tokios žaliosios sienos. Tai šitos gyvatvarės pačios aukščiausios siekia net kelių metrų aukščio. Ir dažnai auginamos ten, kur yra daug vietos. Ir jos turi specialią funkciją ne tik puošybą, bet ir atriboja nuo kelio, suteikia estetinį išvaizdą visam sklypui, uždengia nepageidaujamus pastatus ir panašiai. Ir gyvatvarės skiriasi pagal rūšinę sudėtį. Mes galime skirstyti į pagrindinės tokias grupės, kaip spigliuočių augalų gyvatvarės, lapuočių augalų, vieni, kurie meta spiglius ir kiti, kurie nemeta spiglių, o rūšių įvairovė yra didžiulė. O kokie yra specifiniai augalai būtent Lietuvos klimatui, kurie yra labiausiai prisitaikę prie mūsų žiemų, mūsų vasarų? Tie augalai, kurie natūraliai auga Lietuvoje. Na, pavyzdžiui, paprastoji eglė, mažalapė, liepa, skroblas netgi pietų Lietuvoje auga, jie yra puikiai prisitaikę prie mūsų žiemų. Taip pat introdukuoti augalai atvežti iš kitų kraštų, iš labai panašaus klimato juostų. Tai va šitie augalai yra puikiai prisitaikę, pavyzdžiui, mums gerai žinoma tuje. Kada reikėtų sodinti gyvatvarės ar pavasarį, ar rudeniop ir kokius augalus geriausia pasirinkti savo sklype? Geras klausimas, tai tikrai reikia pagalvoti prieš sodinant, prieš formuojant gyvatvorę, nes gyvatvorė yra ne vienametis augalas ir reikia pasiryžti ją formuoti, nes pats grožis atsiskleis dar ne kitais metais. Tai geriausias laikas jai sodinti yra pavasaris. Pavasarį, kai jau nebėra įšalo ir negresia artimiausių metų sausra. Nes naujai pasodintai gyvatvarė yra svarbu drėgmė. Ne visada šeimininkas turi galimybių palaistyti laiku, o pavasarius užtikrina gan ilgai būsenčią drėgmę dirvožemyje. O kokius augalus pasirinkti ar kokią formą gyvatvarės pasirinkti, vis dėlto lemia ne sklypo dydis, o žmogaus pasiryžimas ją prižiūrėti. Nes akivaizdu, kad laisvai augančias gyvatvarės reikia prižiūrėti mažiau, negu intensyviai formuojamas. O pagal šios kriterijus renkantis susiaurėja ir galimų augalų auginti spektras. Pats pasirinkimas yra jau siauresnis. Taip pat ne tik laiko turėjimas apsprendžia, bet ir kiek greitai norite gyvatvarės. Pavyzdžiui, šitas kukmedis, kur yra prie mūsų, jis yra labai gražus augalas, vienas iš geriausių gyvatvariam, bet jis auga ilgai. Jeigu norite gyvatvarės greičiau, jo pasirinkti nereikėtų. Gyvatvarę renkantis svarbu ir augalų rūšis, kurios yra pakančios pavėsiui, nes jūsų gyvatvarės dalis ar visa gyvatvarė gali atsidurti pavėsyje, o kaip žinia, dauguma augalų nepakenčia pavėsio ir tik dalis pakenčia, kaip
tas pats kukmedis arba tuja vakarinė arba eglė, net ir skroblas pakenčia dalinį pavėsį ir jį galima sodinti. Bet jeigu mes rinksimės žydinčią gyvatvarę, norime kuo daugiau spalvų, mums pavėsinė erdvė netinka. Taigi to galvojimo apie tai, kokius augalus imti, sodinti, yra daug ir tai tam skirtas laikas žiemą, nes reikia apgalvoti viską ir gyvatvarės dydį, ir ką kaimynas pagalvos apie gyvatvarės aukštį, nes jam gali netikti, kiek jūs norite, kad ta gyvatvarė gyvuotų ir po kiek laiko tikitės pačio grožio. O dabar pakalbėkime apie dirvos paruošimą gyvatvarėm. Ar tam turi būti speciali dirva, ar užtenka dirvožemio to, kokį turime? Paprastai dirvos ypatingos gyvatvarei nereikia. Svarbu, aišku, pažiūrėti, kad atitiktų tos rūšies poreikius. Na, pavyzdžiui, žmonės, kai kurie formuoja gyvatvarės, netgi iš rododendrų. Tai yra gan retas atvejis, bet yra tokių. Ir akivaizdu, kad rododendram reikia rūgščios durpės. Tik tokiam substrate gali tokia gyvatvarė atrodyti sveika ir graži. Bet daugumai augalų užtenka įprastos žemės. Kai kurie reikalauja netgi gerų žemės. Na, pavyzdžiui, tie patys kukmedžiai, gražias gyvatvarės iš jų gaunas. Vidutiniškai derlinga dirva puikiai tinka daugumai gyvatvarinių augalų. Kai kurie jų pakenčia netgi prastesnį dirvožemį, na, pavyzdžiui, pusišis arba tos pačios tujos, jos nėra reiklios. Kaip paruošti dirvą sodinant, tai kaip ir kitiems augalams reikia pasirūpinti, kad ji būtų puri. Jeigu dirvožemis yra sudarytas iš didelės dalies molio, reikėtų tokią dirvožemį lengvinti. Tai pridėti durpių, pridėti komposto arba pridėti smėlio. Jeigu dirvožemis labai yra smėlingas, reikėtų jį pagerinti kompostu. Tai tokia dirva bus gera pagerinta jauno augalo vystymuisi. Vėliau augalo šaknis įsivystys ir dirvos savybės bus ne tiek aktualios, kiek jauname amžyje. Patį dirvožemį reikėtų ruošti griovelyje, kuriame bus sodinama gyvatvarė. Ir griovelio gylis turėtų būti šiek tiek didesnis negu vazonėlė arba šaknų sistema, į kurį bus talpinama. Taip pat plotis atitinkamai turi būti didesnis, nes ne tik ten, kur yra šaknis, bet ir aplink jas dirvožemis turi būti pakankamai purus ir derlingas, kad jaunas augalas galėtų vystytis. O sakykit, kokiais atstumais reikia sodinti naujus daigus, kad ateityje susiformuotų graži, tanki gyvatvorė? Taip, atstumai yra labai svarbus, nes jeigu atstumai bus per dideli, turėsime ilgai laukti, kol gyvatvarės augalai susisieks viena su kita ir gyvatvarė atrodys vientisa. Jeigu per arti susodinsime, gali augalai per daug konkuruoti viena su kitu. Taigi atstumas labai priklauso nuo augalų rūšies, kuriuos sodiname. Dažniausiai tai yra tarp 40 ir 70 cm. Dažniausiai toks atstumas. Bet jeigu augalai yra glausta šakiai, atstumą reikia mažinti. Tai yra arčiau 40 cm. Jeigu augalai yra platus, greitai augantis, atstumą galime didinti iki 70. Bet paprastai tai reiktų imti vidurkį 50-60, jeigu įprastas tuje sodinam ligustrus arba kaulenius. Taigi visada prieš sodinant gerai būtų atsiversti etiketę, pažiūrėti kitą jos pusę, arba atsiversti žinyną ir patikrinti, nes vėlgi tas pats eglė. Eglė yra tik tais augalų grupė, o konkreti rūšis turi konkretų pavadinimą, kaip kad paprastoji eglė, serbinė eglė. Ir jom rekomenduojami atstumai gali skirtis. O kuomet jau įsirengėme naujus sodinukus gyvatvarį, ar reikėtų kažkuo juos patręšti? Kaip minėjote, galima naudoti kompostą, bet ar reikalingos papildomos trąšos? Taip, trešti po sodinimo rekomenduojama ne visus augalus. Pavyzdžiui, spygliuočius rekomenduojama netrešti. Ypatingai, jeigu sodinama antroje vasaros pusėje, tai vėlgi galima sodinti ir antroje vasaros pusėje, kai jie sodinami iš vazonėlių, bet reikia įsipareigoti laistyti. O lapuočius augalus, tai vis dėlto rekomenduojama trešti, ruošiant dirvožemį. Vėliau trešti gan ilgą laiką nereikia. Trašos nėra kažkuo išskirtinės. Lapuočių trašos, tai tos pačios gali būti turinčios fosforo, azoto ir kalio su mikroelementais.
O spygliuočių trąšos jau yra kitokios. Geriausiai ieškoti parduotuvėse, kur yra ant pakelio ir parašyta spygliuočių trąšos ir jų tręšimo normos yra mažesnės. Vėlgi skaityti reiktų pakuotę. Ir pirmais metais tikrai spygliuočiam geriau leisti augti pasodinusių dirvožemį taip, kaip yra pirmais metais netręšti. O ar reikalinga priežiūra augalams pasodintiems pirmaisiais metais? Pasodinus augalus ypatingai svarbu nepamiršti juos palaistyti. Tai viena iš didžiausiai, dažniausiai daromų klaidų sodininkų, kurie ketina įsirengti gyvatvarę. Jeigu jau išvažiavome atostogų, paprašykime kaimynų, kad laistytų, nes tai yra taisyklė numeris vienas, reikia laistyti vis dėlto. Kad rečiau reiktų laistyti, rekomenduojama mulčiuoti. Gali būti tai ir lapuočių mulčios, ir spygliuočių mulčios. Spygliuočių mulčios labiau tinka spygliuočiams. Taip pat rekomenduojama pasodintus augalus, bet vėlgi ne visus, tie, kurie yra koloniški arba kurie yra laisvai augantis, rekomenduojama prikirpti jų viršūnės. Kad saugu būtų, galima kirpti jas tada, kai matome, kad šitie augalai prigijo. Viršūnės kirpimas svarbus, nes jis skatina augalą šakotis, o kaip žinia, auginant gyvatvarę, problemų atsiranda su apatinėmis šakomis. Augalas augina iš esmės viršutinę savo dalį, o apatinę dalį pamiršta. Tai vat, kol jaunas augalas yra, to mes turime rūpintis augalo dalimi, kuri netolimoje ateityje bus apatinė. Tai turėtų būti gerai išsivysčiusi, nes jin vystosi pirmais gyvenimo metais. Tai reiktų tą naudoti taisyklę mums gerai žinomiems smaragdam tujom, kurios turbūt pačios populiariausias yra. Taip pat laisvai augančiom tujom ar eglėm ar kitiem augalam, kurios tik sodinam. Negailėkime viršūnių, ją paukojus gausime gerą gyvatvarės apatinę dalį. Pavasario atėjus pasisodiname naujus sodinukus, bet žinoma, ne už kalnų bus ir žiema. Tai kaip paruošti tuos pirmamečius augalus žiemai? Ką tik pasodintų augalų specialiai žiemai ruošti iš esmės nereikia, nebent sodinate kažką ypatingo. Na, pavyzdžiui, žmogui niekas nedraudžia formuoti gyvatvarę iš rožių. Kodėlgi ne. Tai vat rožėm reikėtų priežiūros, bet dažniausiai gyvatvorėms tinkami augalai yra nejautrus šitom sąlygom ir jų ruošti specialiai nereikia. Bet į kelis dalykus galima atkreipdėmėsi, tai pirmiausiai trąšos turinčios azoto. Tai jų reikėtų vengti, kaip ir daugeliu kitų augalų. Prieš žiemą jų nereikėtų naudoti. Ir kitas svarbus aspektas tai yra laistymas. Net jeigu augalai prigijo, išgyveno vasaros sausrą, bet kartais rudenį būna šalti, vėsūs orai, bet nėra lietaus. Tai tokiu metu reikėtų patikrinti dirvožemį. Jeigu jis yra kiek pradžiuvęs, būtina palaistyti augalus prieš šalčius. Nes augalai sustirus su šalu žemėj nebegalės gauti vandens. O įvairiem biocheminiam procesam vykti vandens augalams reikia. Taigi augalai gali nudžiūti ne tik vasarą, bet ir žiemą. Dėl to negailėkime, prilaistykime. Aišku, neperlaistykime. Užtenka palaistyti vieną kartą prieš žiemą, bet gerai palaistyti. Na, o dabar galime keliauti nuo gyvatvarių pasirinkimo ir sodinimo prie gyvatvarių priežiūros. Kaip taisyklingai reikėtų prižiūrėti gyvatvaras? Tai nėra ypatingai sudėtingas darbas, ypač jeigu žmogus daro ne pirmą kartą. Laiko pasirinkimas irgi svarbus kai kuriems augalams. Na, pavyzdžiui, spygliuočiai genimi vasaros pradžioje. Laisvai augančios gyvatvarės, kurios krauna žiedus, genimos paprastai po žydėjimo. Ne dėl to, kad nelaiku nugenėję mes ją pražudysim, bet dėl to, kad neteksim žiedų. O tos gyvatvarės, kur mum yra įprastos, na, sakykime, dažnai karpomos, kaip kad ligustrai, kauleniai, tujos tos pačios, jos yra karpomos iš esmės bet kada. Svarbu tik tais žinoti, kiek kirpti. Nes dažnai būna, kad žmonės suklysta ir nukerpa senesnės šakelės. Iš esmės, tai reiktų kirpti tik tais šių metų ūglius. Nereikėtų
liesti senesnių. Nes jeigu kirpsime gyvatvorę giliau, žemiau, paliesdami ankstesnių metų šakeles, joje atsiras skylis ir gyvatvorė neatrodys gražiai. Kitaip sakant, jeigu kerpame tik tų metų šakeles, gyvatvorė nuolat auga. Ir tai yra normalu. Tie žmonės, kurie bando stabdyti gyvatvorės augimą, jie praranda grožį gyvatvorės. Gyvatvorė visą savo gyvenimo laiką turi augti. Ką mes galime padaryti? Mes galime tik užtikrinti, kad gyvatvorė augtų lėtai. Na, pavyzdžiui, centimetrą per metus. Tai yra gerai. Visąlaik gyvatvorį reikia leisti augti. Kirpti galima dažnai, jinai nuo to darosi tik gražesnė, nes šakos dar labiau šakuojasi, nelieka gyvatvorėje tarpų. Kai kurias gyvatvorės galima karpyti ir kiek drastiškiau, kerpant didžiasias storasias šakas, bet visais atvejais tai yra nerekomenduojama, tai yra daroma tik iš bėdos. Gyvatvorės priežiūrai iš esmės niekada nereikia pjūklo. Visą laiką yra kerpama lengvomis žirklėmis, kuriomis įveikiamos tik plonose šakelės. O tai kaip atrodo tie įrankiai skirti gyvatvorių gynėjimui? Gyvatvorių priežiūros įrankių nėra daug. Iš esmės tai gyvatvorių formavimo žirklės. Vienos yra mechaninės, paprastos, kitos yra motorinės. Tai vienos motorinės būna elektrinės, būna tokių mažų kaip šita, būna didesnių akumuliatorinių, būna ir benzininių galingų įrankių. Kai kurie įrankiai, tai būtent motoriniai, būna prailginti, kad galima būtų prižiūrėti aukštas gyvatvorės. Ir aišku, aukštom gali prireikti kopėčių. Tai visi įrankiai yra tokie. Kalbant apie įrankius, svarbu pabrėžti, kad jie visada turi būti aštrus. Jeigu norime, kad gyvatvorė būtų sveika, pjūvis turi būti kuo taisyklingesnis, turi būti šakelės netraiškomos, o kerpamos arba pjaunamos, bet netraiškomos. Taigi visą laiką turime patikrinti, ar įrankiai yra aštrus. Lengviau turbūt pagalasti mechaninius įrankius ir jie nėra blogesni už motorinius, už elektrinius. Netgi gyvatvorių priežiūros ekspertai dažnai išreiškia nuomonę, kad rankinės paprastos žirklės yra žymiai geresnis įrankis negu motorinės. Martynai, kaip tik matome ant mūsų gyvatvorės šiųmetinio šakelio, tai kaip minėjote, reikėtų būtent tik šiųmetines genėti. Tai kadangi jau įrankiai jūsų rankose, gal galėtumėt vizualiai parodyti, kaip teisyklingai tai daryti? Va, tai prieš kerpant visą laiką, sako, kelis kart reikia pamatuoti, tai mes pirmiausiai vertinam pačią gyvatvorę ir matome, kad yra sluoksnis tankiai suaugusių šakelių, kuris ir yra tai, ko mes siekiame, tai yra visas gyvatvorės grožis. Ir kitos šakelės yra atsikišusios ir akivaizdu, jeigu mes paliksime gyvatvorę, bus nebetanki, formuosis kažkoks kitas netankus sluoksnis, mes to nenorime. Ir nukirpę šitas šakeles, mes skatinsime augalą prieš kirpimo vietą šakuotis, taigi mūsų tankmė pasidarys dar tankesnė, to mes ir norime. Tai kerpama yra paprastai. Aišku, galime mes išsitemti šniūrą ar kitokiais būdais užtikrinti kirpimo plokštumos lygumą, bet iš esmės pats kirpimas vat, yra šitoks paprastas ir nieko ypatingo daryti nereikia. Tai čia, naudojant mechaninį įrankį, pavalome šakeles, kerpame dar sykį ir formuojame tam tikrą vientisą platformą. Mažai gyvatvoriai, mažas įrankis. Didesniai naudojami didesni. Svarbu atkreipti dėmesį, kai formuojame gyvatvorę į šakas, kurias kerpame. Viršutinės šakos ir šakelės, jos auga greitai, sparčiai, labai energingai, o apatinės šakelės beveik neauga. Jeigu mes apkarpome vienodai ir apatinės ir viršutinės šakeles, ilgainiui gyvatvoriai gauna tam tikrą nepageidaujamą formą. Jos profilis tampa piltuvėlio ir šito labai reikėtų vengti. Ir visada reikėtų mažiau taupyti ir gailėtis viršutinių šakų, ypač pačių pakraščių, nes jie auga labai energingai. Juos visą laiką reikia prikirpti labiau negu apatinę gyvatvorės dalį. Gyvatvorė turėtų būti kūgio formos,
jeigu žiūrint jos profilį. Nes tokiu atveju visos šakos gauna saulės šviesos. Jeigu gyvatvorė bus tiesi, jos kraštinės statmenos, apatinės šakos gaus mažiau šviesos. O jeigu, kaip sakiau, ji jau įgavusi nepageidaujama tą tokia piltuvėlio formą, tai apatinės šakos beveik visiškai negauna šviesos, nustoja augti ir tokia gyvatvorė apačioje išretėja. Tai yra viena dažniausių priežasčių, kodėl žmonės sako, kad eglės gyvatvorės atrodo labai prastai. Atrodo jos prastai neprižiūrėta. Prižiūrėtos eglių gyvatvorės yra labai gražios. Visą šitą kampą jo reikėtų, kiek įmanoma, mažiau gailėti, aišku, stengiantis nepažeisti senų šakelių. Tiesiog apatinių šakelių reikia prikirpti tik viršūnės, kad jos šakotųsi, bet jas reikėtų pasaugoti, nes jos auga ne taip intensyviai kaip viršutinės. Aišku, nedraudžiama turėti ir apvalios formos gyvatvorę. Bet reikėtų rinktis tuos augalus, kurie yra energingai augantis. O dažnai spigliuočiai, jų apatinės dalis nustoja augusios ir gyvatvorė praranda grožį, praranda tankumą apatinėje dalyje. Ir tada žmogus sako, kad šitas augalas yra netinkamas gyvatvorė. Yra tekę pastebėti, kad ypač naujakuriai atsikraustę į senas sodybas randa jau ten priaugusių tujų gyvatvorių. Ir jie drastiškai tas tujas arba gyvatvorės kerpa per pusę. Tai atsakykite, ar ta gyvatvorė arba tuja atauks, ar vis dėlto reikėtų išrauti ir sodinti naują augalą? Tai priklauso nuo situacijos, žiūrint kokią dalį augalo nukerpa, ar tai yra pusė, ar tai trečdalis. Ir kokius augalus jie taip kerpa. Jeigu tai yra spigliuočiai, tai geriau to nedaryti. Jau kaip sakėt, geriau turbūt sodinti naują, nes tikrai pasitaiko dažnai tokiu atveju, kad tu jos ne tik viršus jos nupjaunamas, bet dar ir šonai. Tai tokie augalai nelinkia ataugti, ypač patinės šių augalų dalis. Bet kai kurie gali pakęsti tokį genėjimą, netgi du trečdaliai gali būti nukirpta. Na, pavyzdžiui, gudabelės atauga visai gerai, pusleniai gerai atauga, kauleniai gali ligustrai ataugti. Va, bet aišku, pačiai gyvatvarį sveikatos toks veiksmas neduoda. Nes kuo daugiau yra žaizdų padarytų su pjūklu, to yra didesnė infekcijos tikimybė. O kuo augalas yra labiau sergantis, to jo gyvenimo trukmė mažesnė. Tai vis dėlto geriau būtų formuoti gyvatvorę pagal tą patį sumanimą visą gyvatvorės gyvavimo laiką. O drastiškus genėjimus daryti tik kai kuriom rūšim, kurios pakančios. Yra tekę matyti, kuomet žmonės, tarkim, sidabrines egles, nukerpa viršūnę, išgeni apačią ir palieka tokias kepurės. Ir yra tikrai tekę matyti, kad jos atsigauna. Tai tiesiog ar priklauso nuo augalo amžiaus, ar tiesiog jas yra pakantesnės tokiem grubiem genėjimams. Taip, tai tikrai priklauso nuo augalo amžiaus, jaunesni atauga geriau. Ir eglės gali ataugti, bet reiktų atkreipti dėmesį, kad atauga ne apatinė eglės dalis, o viršūnė. Ir klausimas, ar tai, kas ataugo, ar tai, kas gavosi iš viso to, ar tai yra gražu. Jeigu žmogui gražu, tebūnie, tegaugina ir tokia eglė dar gali džiuginti tą šeimininką dar ne vieną dešimtmetį. O tarkim, turim tokį pavyzdį, kad vidurys gyvatvorės iššuto, netekom lapijos arba tiesiog kokia šaka buvo pažįsta ir turim didelį tarpą. Ar yra tikimybė, kad tas augalas atsiaugins šakas, ar vis dėlto yra galimybė į tą vietą įterpti tos pačios rūšės augalą ir kad užpildytų tą esamą ertmę? Taip, tai tikrai didžiulė nelaimė gyvatvorės, grožiui ir šeimininkui. Priklauso nuo situacijos, kas bus. Jeigu, tarkime, įvyko kažkoks nenumatytas įvykis, dėl ko lūžo augalas ir šaknis yra sveikos, tai gali būti, kad jis atauks ir gali būti, kad tą tuščią tarpą užpildys greta jo augę augalai ir gyvatvorė gali būti visai neblogai atrodinti.
Bet jeigu augalas dėl kitų priežasčių, na, tarkime, bebras galėjo pagriaušti, galėjo susirgti tas augalas, tai tada jau yra bėda. Ir tokiais atvejais galima pabandyti atsodinti augalą, jeigu gyvatvorė dar nėra brandi, nėra didelė. Ir čia jau svarbu prisiminti, kurioj parduotuvėje pirkote. Nes dažnai tos pačios tujos, jos tik atrodo visos vienodos koloninės, bet iš tikrųjų yra daug skirtumų. Ir pačios šakelės skiriasi, tankis skiriasi, skiriasi atspalvis. Ir jeigu įsodinsite ne tokią, gyvatvorė neatrodys gražiai. Taip pat svarbu prisiminti tą prekeivį, iš kurio pirkot. O gal netgi kai kurie iš anksto numatė tokį įvykį ir nusipirko kelis atsarginius augalus. Ir pasisodino kažkur sodo kamputį ir vėliau atsodino jas. Tai kol gyvatvorė jauna, gerai turėti atsargą. O kokie yra požymiai, kad gyvatvorė laikas keisti, kad jie jau yra pasenusi, išretėjusi ar kokios kitos priežastys? Gyvatvorė iš tiesų pasensta kažkada ir tą išduoda lėtas augalo pats augimas, lėtas atsinaujinimas, nes po kirpimo reiktų, kad jinai atauktų ir tankėtų. Taip pat samanos esančios ant šakų, kurios nerodo mirties, bet dažnai rodo lėtesnį augalo augimą. Ir dažniausiai lapų arba jaunų šakelių netekimas apatinėje gyvatvorės dalyje. Tai gali liudyti apie gyvatvorės amžių. O kai kurie augalai stebėtinai trumpai gyvena. Pavyzdžiui, gražus sidabrakrūmėje gali gyventi vos 10-15 metų ir jų nebelieka po amžiaus, kuomet tujos gali gyvuoti ilgus metus. Tuomet linkiu gražių gyvatvorių, lengvo prižiūrėjimo ir iki malonaus. Ačiū, iki malonaus. Šiandienos laidoje sužinojome labai daug naudingos informacijos apie gyvatvorės. Net neabejoju, kad visos šitos žinios jums pravers jūsų pačių soduose. Tad ačiū, kad žiūrėjote ir sakau iki kitų susitikimų.